šiandien užsukom į autovaidogą. Viskas. Automobiliukas bus pradėtas. Aišku, jau nuėsėmėm numerius, uždėjom raudonus. Buvo tik atliekęs Saulio sūnus, tai padaviau numerius, padaviau darko dokumentus, tą registracijos korteles. Nu ir viskas, išvažiavo į Belgradą. Tai dabar raudonoji su mėlynoji su raudonaisiais numeriais. Nu ką, ne. Čia bus ekspertizė mašiniuko, bet ne šiandien, ne šiandien. Pas mus irgi pasikėlęs šitą ant šitų staklių Serbijoje, ne, ne Serbijoje, kur ten esu Makedonijoje. Tai buvo įdomu pasižiūrėti, kaip ten ta jūga iš apačios. Bet šiaip, mūsų švari, va, raudona, tai visa apsitepalavus ten, žiauru buvo. Nu, tai matai, kaip norėsi, tai mes tau ją ir pakelsim, tai čia pasifilmuosi. Aš tai bėdos tame nematau. Bet kaip baką plauna, vis tiek išima jį ar nereikia? Nebūtina. Iš esmės, tai daugiausiai turbūt darysiu aš viską, nes tokio mašinom, jeigu tu norėsi, kad tau kažkas daryta, ne, tai gausis taip, kad man bus kas musim gaira. Nes šitas mašinas yra gaunas ir pats vagintas, kad tu ją remontuot nori, jeigu. Tai visi žiūri į tai, kad tu vadinasi turi babkių. Jo. Čia yra senas daiktas. Nu ir suprast tu pats, nu aišku, mes kaip ir mes, vat, neimam tų senų daiktų, tai aš turiu vat tokią vieną tavo arvovą, jis stovi juodą. Irgi gaunasi čia tokio pažįstamo žmogaus, jis ją ruošia atiduot irgi ten į Norvegiją kažkur, tai jinai čia dėl to stovi irgi tokia vis priimtinė, kažką padarai, nes jinai yra to. Nes ten jas labai mėgsta. Jo, jo. O gausis, kad greičiausiai aš pats darysiu ir tada gausis kažkas. Modelis atvažiavo. Egzempliorius. Nu ką. Mašinytė su raudonais. Gerai. Iki 18 dienos turiu šitos numerius. Super, čia man pagelbėjo, nes ką, būtų kitaip stovėjęs kažkur aikštelį ir laukia servisiuko. Dabar čia dar per tą laikotarpį galėsiu susišaudyti, ko man reikia ir panašiai. Vlogas dan. Jūgo tai jūgo, bet aš pasilgau dviratuko. Sakiau, va grįšiu į Lietuvą, geri orai, traukiam plentinuką, lekiam aplink Kauną. Jo, geri orai. Geri orai. Kol buvau išvykęs truputį laiškų gavau, gal ir baudų gavau. Va, gavau ir Orange SIM korteles, kurias paprašiau, kad atsiųstų iš Prancūzijos mano draugas Baptistas, kuris gyvena Paryžiui ir atsiuntė, kurios atėjo gal 2-3 dienos po mūsų išskridimo jau į Balkanus, tai jo, nuplaukė 2 kortelės, nes galvojom, reikia užsisakyti, jos veikia visose tose šalyse, visoje Europoje, kad turėti tokią ekstra interneto prieš pat kelionės pradžią, kai dar neturėsim tų vietinių kortelių, nu, ir šiaip turėti daugiau gigabaitų. Tai va. Turim daugiau gigabaitų. Jo, čilės visai įranga dar nesupakuota. Sakau, reikės, mano ateities idėja yra įsigyti kažkokią studiją, šiaip patalpas Kaune. Man nebūtina gyvenamosios paskirties, bet kad užtemptų įsirekti studiją tokio vloginimo, dviračių tokią taisyklėlę savo lengvą. Visa tai, kad dabar čia yra aplinkui mano kur kas labiau išplėsti, nes pas man dar labai daug daiktų šibelė, kaip sukišta ir jų čia nesimato, aš noriu tą padaryti, kad matytųsi, būtų tokia mano nuosava studija, kur galėčiau tiesiog atvykti ir ten jau daryti savo reikaliukus. Tai čia tokie yra ateities planai, nes dabar kol kas man čia viskas yra perspausta. Ir ne viskas telpa taip, kaip aš norėčiau, kad tilptų. Dar veikia.
Smagu matyti, kaip ir kamerų kolekcija vis pilnėja. Žinoma, šitos dvi yra Richardo, pasiskolinau prieš kelionę. Visa kita lygias mano turtas. Turbūt vienas geriausių daikčiukų per pastarosius keletą metų. Kaip pamečiau, telefonais buvo vienintelis mano susisiekimas su pasauliu, tai pravertė. Na, o dabar lėkiam susitikti su Vilium. Jisai gan senas mano sekėjas, taip pat ir Renaldo sekėjas, ir jisai dabar eina Camino Lituano. Tai 500 km distancija, maršrutas nuo šiaurės nuo šiaurės Lietuvos iki pietų Lietuvos, žodžiu, per visą Lietuvą. 500 km zigzagais, praeinant visokius kaimelius, miestelius ir panašiai. Ir dabar šiuo metu yra Kaune. Tai sako, jei nu, ar galim susitikti, sakau, aišku, drąsiai galim. Tai lėkiam pasilabinti. Viliu. Sveikas. Nu, kojas laiko? Jo, dar matai stovi. Pagaliau tą dieną išaušo, kaip sakė. Tai pala, kiek jau kilumėjęs? Šiandien gal 280 keli kažkur. Čia iš viso, ne? Jo, nuo praeitą pirmadienio, nuo Žagarės. Bliamo, neblogai, duduom. Nu, važiuoju, nei pusė liko. Bliamo, aš tai nemaičiau taip, nežinau, man. Jo, tu sakai tada pernai, kai Renaldo reklamai, kad tavo kojas ant vaikščiojimo ten. Ne, slabnai, man žinai, 10 kilų, tai aš jau geriau 100 kilų numinsiu dviratukų. Jo, net keista šiandieną. O tai kiek dabar Kaune vieno dienelio pabūni ir lėkė, ne? Ja, rytoj tada už Pažaislį ten. Ar ne, kažkur netoli po Kaune, o ten kažkokio... Bet tai ta prasme yra taškai, kur tipo jau gali apsistoti, ne? Jo. Bet šiaip bet kur gali, jo. Nu jo, šiaip su palapinė tik kol kas tik daug kartus nakvos. Tai realiai net neverta imti palapinės, ne? Jo, bet šiaip kažkaip saugumai jausmas, kad ta prasme žinai, kad gali bet kur mestis iš bėdos. Jo, nieko nežinai, kur atsidursi. Jo, nes būna ten ilgesnių etapų, kur gali nepraeit ten 35 km. Nu jo, jei nepraeini, tada tenka suktis iš padėties. Nu jo, nes beveik nieks kažkaip su palapinė neįeina, kiek mačiau. A ne? Visi tuose visur apsistoja, ne, kur randa. Bet pavyzdžiui, šiandien ten... Kaune irgi ten vos buvo, ten šiaip gal paskui oficialinė Kaune, kur buvo laisva, tas, kas ten, kaip tas, jau net pamašu, kaip vienas, Pažaislis, irgi užimtas iki kol keli ten savaitės gal. Ai, tipo jau fulo, ne? Jo, tai dabar ten irgi ten šiek tiek problema buvo, tai ten kažkaip šį kartą, ten pavyzdžiui, rytoj nekosi, tai kažkaip labai toli, tai šiek tiek toks nuo maršruto nusuk nemažai, gal ten ne 5 dujai, ne daugiau kilometrų, tai, nu, bet ką daryti. Nes tas dabar rytojus, tas bus 13 etapas nuo Kauno iki Pažaislio, tai gal 13 km. Tai biški pasilginsi tą rytojus etapą. No. Bet po to parytą būtų virš 29 gal km. Tai tą etapas įtrubinsiu, tai biški pasilyginti. Aš paėna nukirsti. Pala, finalė 500, ne, man sakė Renaldas. Bet čia tada jau turėjau grinai iki Lenkijos sienos, ar dar... Iki Seinuose, ar dar... Seinuose oficialiai baigėsi. Seinuose, ne. Jo. Nes žinau, kad Renaldas, kai ėjo, tai jisai ten jam nepavyko dėl COVID-o. Jo, ten eit kokius ten 14 km dėl karantino, o dvi savaičių nelabai sakė, protinga kaip ten. Jo. Tai sakė, kada va, su grupelė susibūrs gal kurią dieną ir... Tais tik kaip šneka. Nu, kada nors ateistė. Pala, kiek tu metų? Rūkpyčio pabaigoje bus 20. 20, ne. Eina savo. Neblogai. Pavešim namo, vaikiną. Bet kaip šovė mintis, tai praeiti šitą, tiesiog pamatyti, kaip kiti kažkas eina. Jo, kažkaip taip įdomu pasidarė, kodėl gan nepabandžius. No, 500 kilų iššauta, ne? Šiaip gal ir bairis. Kažką įdomesnė. No. Tai draugai neprisijungia, ne? Manau, jo, ne, retas, kas pasirašyti tokiam dalykui. Nu ir laiko reikia. Jo. Ne čia turbūt laikas, ne tai, kad fiziškai, bet tiesiog laiko atrasti. Jo, vis tiek kokias 3 savaitės. Nu, reikia jau paukot šitam reikalui. Tai taip pat kaip ir mums, žinai, su Jugo išlėkėm ir... Nu, tu supranti, kad 2 mėnesius netrasi taip lengvai žmogaus, kuris gali... sau keliauti ir... Nesu galvos dėl reikalų Lietuvoj. Gerai, ačiū iš kompaniją. Gero kelio. Ačiū ir tavo. Nu. Geras kelionės sekančias. Dėkui. Visa. Nu va. Vilius ryt toliau iškeliauja. O mes iškeliaujam miegučio.
Ačiū, kad buvot. Čia šai.